ateina laikas pamatyti pačiai save. Laikas skristi ar skęsti ežere. Rašyti ant smėlio laiškus praeitin. Pamiršt klaidas, žiūrėt pirmyn. Sveiki, mėly bičiuliai, kviečiu rūpjūčio 22 dieną į Anykščius, į tradicinį pačios gražiausios akustinės, bardinės muzikos festivalį Purpurinis vakaras. Šiais metais įsipildė viena iš mano svajonių, ten dainuosiu ir aš. Tad iki susitikimo rūpjūčio 22 dieną Anykščiuose. Ir švilpė vės, kaip eilinis huliganas, stoties vagonai. Laikini namai, aš kaip keliaujanti be bilieto laike. Neleisk paklyst, surask mane. Neleisk paklyst, surask mane.